Ar kas turite paklausti šios sesijos pabaigai? Prašom. Aš norėjau. Aš pakartosiu klausimą. Klausia, ar tie žmonės yra pasaulio tautų teisuoliais. Taip, jie yra apdovanoti. Jie yra apdovanoti būtent Izraelio valstybės ir gavę apdovanojimą. Aš turėčiau patikslinti darbę, aš neprisimenu. Taip, bet jie yra gavę. Jeigu galima, čia galbūt dar svečiui iš Aušvico būtų. Man nesuprantama va, tokia psichologija. Pavyzdžiui, vidukliai, ūkininkai buvo paruošę visiems miestelio žydams vietas, kur pasislėpti, bet jie atsisakė, taip sakant, ir jie galbūt pasitikėjo vokiečiams, ar kaip suprasti šitą tokį, nu, tokį naivų tikėjimą ar pasitikėjimą vokiečių, reiškia, gerumu, ar kaip. Jie nesislėpė, jie atsisakė nuo šitą. Vidukliai. Viena apie 200 žydų kažkiek. Excuse me, can you repeat this? Atsiprašau, ar galėtumėte pakartoti tą klausimą, nes aš nelabai didžiai klausiau, nes klausiausi kitų žodžių iš Ingridos. Aš labai atsiprašau, galėtumėte kar pakartoti? Pakeitė. Supratom, bet vis dėlto gal galėtų Ingrida atsakyti, kaip ir pageida. Galėtumėt pakartot klausimą? No. Pavyzdžiui, yra net užrašyta į Viduklės miestelio istoriją, kad ten apie poro šimtų rodos žydų gyveno ir ūkininkai iš kaimo buvo paruošę daržinės vietas ir siūlė jiems slėptis nuo vokiečių, nes jiems grėsė, taip sakant, getas ir grėsė mirtis. Bet jie atsisakė šitą. Na, aišku, aš nelabai galiu atsakyti už to žmonės, kurie na, atsisakė. Lygiai taip pat, kaip aš galiu savo nuomonę pasakyti, kiek tenka dirbti su Izraelio švietėjais, su kuriais mes diskutuojam ir iš tikrųjų seminarai būna tokie na, labai labai gilūs ir su kuriais labai tenka apie viską daug diskutuoti, nes mūsų mokytojams kyla taip pat labai daug klausimų, į kuriuos ir jie neturi atsakymų, bet dalis žmonių iš Lietuvos emigravo, dar jūs turbūt žinot, išvažiavo, dalis žydų tautybės išvažiavo iki antro pasaulinio karo. Kaip išvažiavo ir iš kitų šalių. Kada pajautė, kad Europoje bręsta kažkas blogo ir pavyzdžiui yra toksai miestelis mažas Žagarė Lietuvos šiaurėje, tai didelė žydų bendruomenė pasitraukė iš Lietuvos dar 33-ais, 34-ais į Jungtinės Amerikos valstijas ir į Pietų Afrikos Respubliką. Dalis žmonių visiškai netikėjo, kad tai bus. Tas pats gali būti, kada mes kalbam apie Lenkiją. Ir galbūt tai yra būdinga žmogui vis tiek galvoti, nu, kad taip negali atsitikti. Čia aš manau, kad gali būti tiesiog žmogiškas. Arba tu tiki, kad gali kažkas blogo ir tu bėgsi, arba ne. Tai čia priklauso nuo žmonių. Lygiai taip pat, kaip mūsų dalis mokytojų klausė apie tai, kad kodėlgi nebėgo iš masinių žudinių vietų. Ir labai dažnai atsako tie žmonės, kurie, pavyzdžiui, išgyveno holokaustą, sako, bet tai, o kur bėgti? Na, kur bėgti? Čia yra labai sudėtingi dalykai. Iš tikrųjų, apie tuos net. Aš tik nuomonę galiu pasakyti. Dar galėčiau komentarą, kad pirmiausia, tai absoliuti dauguma tų žmonių, kurie atsisakė bėgti, atsisakė slėptis, tose situacijose, kai buvo getose, žinojo, kad už pabėgimą bus baudžiama, atlyginama. Ir kas bėgo, kas nebėgo iš Vilniaus geto, tikrai tai yra nebėgo religingų pamaldžių šeimų, tradicinių judaistinių šeimų žydai. Ir būtent šitų žmonių bėgimas, slėpimas, jis buvo arti nulio ir jų beveik visiškai neišliko.
jauni žmonės, sionistai, komunistai, galėjo sauliaisti galvoti apie save ir galbūt jaunų žmonės ir ragino bėgti. Žodžiu, visi šitie bėgimo, slėpimosi momentai nėra tokie mechaniški, kad kaip mes dabar linkiai įsivaizduoti. Situacija buvo nepaprastai sudėtinga, niekas nežinojo, kas galės nutikti. Labai daug kas tikėjosi, kad baigėsi jau žudinės, ypač po 41 metų spalio, kai nuo lapkričio liovėsi tie didėjai žudimai provincijoje. Ir išliko tie getai, žmonės tikėjosi, kad jeigu jie ištvėrė šitą, tai ir išliks. Tai žodžiu, ta situacija yra labai specifinė ir mes, būdami, kalbėdami apie nu laikų žmonės, nesuveskime visko į psichologiją, nes labai dažnai žmogus tiesiog neturėjo pasirinkimo. Taip, prašom. Aš norėjau patvirtinti tai, ką sakė Ingrida. Esu Šėtos gimnazijos direktorė ir tolerancijos centro vadovė. Ir iš tikrųjų noriu turbūt visų mūsų centrų mokytojų vardu padėkoti Ingridai ir visai komisijai vadovaujama Ronaldo už tą veiklą, kurį organizuoja su mokytojais, o per mokytojus ir su jaunimu. Manyčiau, kad tai yra pati prasmingiausia veikla, kokia buvo galima sugalvoti, kalbant apie istorinį teisingumą. Kalbant apie tai, kad reikia ugdyti demokratinės vertybės. Mes kalbam seminarų metu, susitikimų metu apie tai, kad mes esame tam, kad apšviestume jaunasias kartas ir kad iš tikro niekada daugiau nebūtų totalitarizmo. Man labai patinka šitoje konferencijoje, kad kalbama pakankamai plačiai ir daug. Ir kad galime girdėti labai skirtingų žmonių pasisakymų apie Europos įvykius. Manau, kad tokios konferencijos medžiagos labai reikėtų ir kitiems mokytojams, kurie viso šito negirdi. Ačiū Jums už šitą renginį ir ačiū komisijai, kuri vis tik tai labiausiai įsivaizduojama Ingridos asmeniu. Linkiu Jums sėkmės. Aš matau, kad dar yra klausimų, bet gal galima, kadangi mes jau 20 minučių užtempėm juos užduoti asmeniškai, nes asmeninis bendravimas yra daug vaisingesnis ir vertingesnis už tą viešą. Ir siūlyčiau tada, jo labiau, kad dar bus kelios sesijos, dar bus galima paklausti. Yra, aišku, gerai, kai žmonės, kurie nori pasisakyti, nereikia raginti ir pasisako. Man būtų smagiau, kad daugiau, kai yra toks konferencijos renginys, kad žmonės turėtų ką paklausti iš to, ką kiti kalba, o ne patys norėtų pasakyti ir klausti kito vertinimo. Mūsų ta diskusijų kultūra kartais yra tokia. Ir leisiu savo, kadangi šiandien tolerancijos diena, užbaigti tokiu pastebėjimu. Čia nuskambėjo mintis, kad esam daugiausiai nukentėję. Aš manau, kad su šituo požiūriu nelabai toli nukeliausime ir nelabai būsime išgirsti. Yra dalykų, kuriuos mes patys turime mokėti išgirsti ir priimti. Ir jeigu kalbėsime apie aukas, abiejų totalitarinių režimų, tai Europos žydai. Ar Lenkai yra tikrai didesnės aukos? Mūsų tikėjimo vyresnieji broliai, mūsų civilizacijos vyresnioji sesė Lenkija. Jeigu mes išmoksime šitaip žiūrėti į savo istoriją, mes ją geriau suprasime, neprarasdami to daugiau, ką esame praradę. Tai va, čia toks moralas tolerancijos dienos proga. Ir linkiu tada ramios pietų pertraukos ir sugrįžti po jos į šį renginį. Ačiū.